Tai visuomenės sveikatos priežiūros funkcijos yra skirstomas į valstybinės ir savivaldybių. Valstybinės funkcijas įgyvendina viešo administravimo subjektai ir biudžetinės nacionalinės sveikatos priežiūros sistemos įstaigos. Tai būtų visuomenės sveikatos centrai apskrityse, radiacinės saugos centras, ekstremalių sveikatos situacijų centras yra viešo administravimo subjektai, kurie įgyvendina savo funkciją saugos srityse ir biudžetinės sveikatos mokymo ligų prevencijos centras, vienas priešingų ligų ir AIDS centras, valstybinis sveikatos centras, nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija, kurie įgyvendina valstybės politikos lėtinių neinfekcinių ligų profilaktikos, traumų profilaktikos, sveikos mitybos, fizinio aktyvumo, užkrečiamų ligų profilaktikos, profesinės sveikatos saugos, visuomenės sveikatos stebėsenos monitoringas ir visos šitos institucijos turi savo internetinius puslapius, jos atskelbia aktualiausią visuomenės sveikatos priežiūros informaciją, metodines medžiagas. Higienos instituto sudėtyje yra sveikatos informacijos centras, kur galima rasti informaciją apie gyventojų sveikatos priežiūros išteklių panaudojimą ir visuomenės sveikatos kadangi arčiausiai jūsų veikia dvi institucijos, visuomenės sveikatos centras ir visuomenės sveikatos biuras, kadangi dažnai iškyla klausimų, ko šitos institucijos skiriasi, ar jos nedubliuoja vieną kitos funkcijų, į kurią reikėtų kreiptis tam tikrų klausimų, tai šiek tiek pabandysiu aptarti plačiau. Visuomenės sveikatos centras tai yra valstybinė visuomenės sveikatos priežiūros įstaiga įgyvendinanti viešo administravimo funkcijas. Kiekvienoje apskrityje yra po vieną visuomenės sveikatos centrą, jų Lietuvoje yra 10 ir beveik daugumoje savivaldybių visuomenės sveikatos centrai turi savo skyrius. Tai pagrindinės visuomenės sveikatos priežiūros centrų funkcijos, tikriausiai geriausiai žinomos būtų valstybinė visuomenės sveikatos saugos kontrolė ir leidimo higienos pasų išdavimas. Valstybinė visuomenės sveikatos saugos kontrolė vykdo asmens sveikatos priežiūros įstaigose, švietimo įstaigose, stacionariose globos slaugos įstaigose, interneto kavinėse, grožio, soliariumo, baseino, kitose objektuose. Kadangi tikriausiai tenka susidurti su leidimų higienos pasuždavimo procedūra, tai pabandysiu šiek tiek trumpai apžvelgti. Veiklos rūšis, kuriams būtinas leidimas higienos pasas, nustato visuomenės sveikatos priežiūros įstatymas. Tai leidimas higienos pasas yra būtinas asmens sveikatos priežiūros paslaugoms, ugdymo veiklai, tai iki mokyklinio ugdymo veiklai, bendrojo lavinimo mokyklų, vaikų neformaliojo švietimo mokyklų, profesinių mokyklų, aukštųjų mokyklų ugdymo veiklai. Stacionarioms globos ir slaugos paslaugoms. Norėčiau pažymėti, kad nestacionarioms socialiniams paslaugoms leidimo higienos paso nereikia, apgyvendinimo paslaugoms, tos, kurios yra išvardintos kliusteliuose, kitoms nereikia, ir grožio paslaugoms, soliariumų, sporto klubų, pirčių, saunų, baseinų, skalbyklų, kosmetikos gaminių gamybą, žmonių palaikų laidojimo ir stacionarių triukšmo šaltinių. Leidimas higienos pasas išduodamas yra sveikatos apsaugos ministro nustatyta tvarka pagal leidimų higienos pasų išdavimo taisyklės. Prieš išduodant leidimą higienos pasą įvertinama, ar pateikti tinkamai forminti dokumentai, ar yra teisė naudotis patalpomis, taip pat vertinama, ar patalpų paskirtis atitinka numatoma vykdyti veiklą, išskyrus vyriausybės numatytus išimties atvejus, ir taip pat vertinama, ar vykdoma veiklo sąlygos atitinka higienos normų reikalavimus. Leidimas higienos pasas išduodamas neribotam laikui. Be jums žinomų kontrolės ir leidimų higienos pasų išdavimo funkcijų, centrai taip pat vykdo veiklą užkrečiamų ligų profilaktikos ir kontrolės srityse, dalyvauja pagal kompetenciją teritorijų planavimo ir statinių statybos procese,
atlieka funkcijas gyvenamosios aplinkos saugos veikiuose. Kita dalis visuomenės sveikatos priežiūros funkcijų tai būtų savivaldybė priskirtos vykdyti visuomenės sveikatos priežiūros funkcijos. Nuo šių metų pakankamai dideli pasikeitimai šitoje srityje. Visuomenės sveikatos priežiūros savivaldybės teritorijoje esančiose iki mokyklinio ugdymo, bendrojo ugdymo mokyklose, profesinio mokymo įstaigose, mokinių ugdomų pagal iki mokyklinio, prieš mokyklinio, pradinio, pagrindinio, vidurinio ugdymo programas, visuomenės sveikatos stiprinimas ir visuomenės sveikatos stebėsina yra įteisintos kaip valstybės deleguotos savivaldybėm funkcijom ir yra finansuojamas iš valstybės biudžeto pagal tikslinę dotaciją. Savivaldybės sveikatos programų rengimas ir įgyvendinimas, savivaldybių dalyvavimas valstybės programų įgyvendinime, vaikų ir jaunimo visuomenės sveikatos priežiūroje išskyrus paminėta mano, yra ir savarankiškosios savivaldybių funkcijos. Pagal visuomenės sveikatos priežiūros įstatymas ir valstybės visuomenės sveikatos priežiūros funkcijų gyvendinimui turi steigti visuomenės sveikatos priežiūros biurus arba sudaryti sutartį su kitos savivaldybės visuomenės sveikatos priežiūros biuru. Praėjusiais metais buvo įsteigta 33 savivaldybių visuomenės sveikatos biurai, 25 buvo sudarytos sutartys. Čia žemėlapyje pavaizduota, kokias savivaldybės turi įsteigusios biurus ir kurios, su kuriais yra sudariusios savivaldybės sutartis. Tikriausiai aktualiausia jums savivaldybių biurų vykdoma funkcija tai būtų sveikatos priežiūra ugdymo įstaigose. Tai šią funkciją reglamentuoja švietimo įstatymas, sveikatos priežiūros mokykloje tvarkos aprašas, sveikatos priežiūros iki mokyklinio ugdymo įstaigose tvarkos aprašas ir sveikatos priežiūros iki mokyklinio ugdymo įstaigose rekomendacijos. Taip pat tiek mokyklose, tiek iki mokyklinio ugdymo įstaigose dirbantiems specialistams yra nustatyti kvalifikaciniai reikalavimai patvirtinti sveikatos apsaugos ministro įsakymu. Pagal švietimo įstatymą sveikatos priežiūros mokykloje paskirtis yra saugoti ir stiprinti mokinių sveikatą, aktyviai bendradarbiaujant su jų tėvais, globėjais, rūpintojais. Dažnai iškyla klausimas, kur turėtų dirbti sveikatos priežiūros specialistas, kuris teikia šios paslaugas, tai pagal švietimo įstatymą jis gali dirbti tiek mokykloje, tiek sveikatos priežiūros įstaigoje. Ir mokyklose taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad gali būti vykdoma ir asmens sveikatos priežiūra, tačiau tai turėtų būti vykdoma ten, kurie mokinių turinčių specialiųjų ugdymosi poreikių ir tokios įstaigos turėtų turėti licenciją asmens sveikatos priežiūros paslaugų teikimui. Visuomenės sveikatos priežiūros organizavimo mokyklose reglamentuoja, kaip minėjau, tvarkos aprašai ir pagal juos visuomenės sveikatos priežiūros paslaugų teikimui turi būti skirta patalpa sveikatos kabinetas ir visuomenės sveikatos priežiūra vykdoma pagal veiklos planą visuomenės sveikatos priežiūros, kuris net jei specialistas nedirba pačioje ugdymo įstaigoje, turi būti suderintas su mokyklos administracija. Pagrindinės specialistų funkcijos, tai būtų mokykloje nustatos dviejų ministrų įsakymas dėl sveikatos priežiūros mokyklos organizavimo, tai pagrindinės funkcijos būtų teikti informaciją apie sveikatos įsaugojimą stiprinimą, inicijuoti projektų įgyvendinimą, prižiūrėti mokinių maitinimą, privertinti mokyklos aplinkos ir ugdymo proceso atitikti visuomenės sveikatos saugos reikalavimus, teikti pasiūlymus mokyklos vadovui dėl prioritetinių priemonių nustatymo gerinant aplinką, padėti kūno kultūros mokytojams komplektuoti ugdymo grupės, rinkti informaciją ir apibendrinti apie kasmetinius mokinių sveikatos tikrinimus, teikti apibendrintą informaciją mokyklos bendruomeniai, teikti rekomendacijas ir padėti jas įgyvendinti mokytojams, dalyvauti prevencinio darbo grupėms, padėti visuomenės sveikatos centram, vykdyti užkrečiamųjų ligų profilaktiką.
iki mokyklinio ūkdymo įstaigos dirbančio specialisto funkcijos nustatytos kitų teisės aktų. Iš esmės tos funkcijos yra labai panašios, šiek tiek formuluotės tik skiriasi, tik norėčiau atkreipti dėmesį, kadangi šios funkcijos buvo patvirtintos tik šiais metais sausio mėnesį, tai keletas tokių skirtumų, kad viena iš numatytų funkcijų atsižvelgiantys savivaldybių asociacijos, iki mokyklinio ūkdymo įstaigų vadovų asociacijos pasiūlymus buvo įtraukta aptarti vaiko sveikatos stiprinimo saugos poreikius, bet vienu iš vaiko tėvų globėjų priimant vaiką į įstaigą. Taip pat įskirta kaip atskira funkcija, kad pagal poreikį tikrinti vaiko asmens higieną. O kitos kaip ir panašios yra kaip ir mokykloje specialisto funkcijos. Tiek mokykloje, tiek iki mokyklinio ūkdymo įstaigoje specialistas gali vykdyti visuomenės sveikatos priežiūrą, jie atitinka ministro nustatytus kvalifikacinius reikalavimus. Tai tokią veiklą gali vykdyti specialistas, kuris yra įgyjęs visuomenės sveikatos krypties nežemesnį kaip bakalauro laipsnį, arba baigęs medicinos felčerio, sanitarijos felčerio, higienisto, slaugytojo studijų programas, tačiau išklausęs mokykloje netrumpesnius kaip 160 valandų trukmės visuomenės sveikatos priežiūros tobulinimo kursus, o iki mokyklinio ugdymo įstaigoje nuo šių metų sausio pirmos dienos reikalavimą, kad būtų išklausęs ne mažiau kaip 36 valandų visuomenės sveikatos priežiūros tobulinimo kursus. Iki mokyklinio ugdymo įstaigoje toks specialistas gali dirbti iki 16 metų sausio pirmos dienos. Nuo 16 metų sausio pirmos dienos, kaip ir mokykloje, jis turės būti išklausęs netrumpesnius kaip 160 valandų visuomenės sveikatos priežiūros tobulinimo kursus. Taip pat norėčiau šiek tiek pristatyti apie Norvegijos finansinio mechanizmo programą visuomenės sveikatos skirtos iniciatyvos. Šią programą sudaro 4 projektai, tai yra vaikų sveikatos stebėsimas informacinės sistemos sukūrimas ir įdiegimas, sveikatos priežiūros paslaugų teikimo gerinimas mokyklose ir darželiuose, jaunimui palankių sveikatos priežiūros paslaugų teikimo modelio sukūrimas ir įdiegimas, sveikatos netolygumų nustatymo ir pažymo gebėjimų stiprinimo modelio sukūrimas. Du iš šių projektų tai yra tiesioginio finansavimo, iš anksto yra numatyti projekto veiklų vykdytojai, du yra bus rengiami atviri kvietimai įgyvendinimui. Vienas iš tiesioginio finansavimo projektų tai yra vaikų sveikatos stebėsenos informacinės sistemos sukūrimas ir įgyvendinimas. Šio projekto įgyvendintojas numatytas yra Higienos institutas. Projekto metu yra numatyta sukurti vaikų informacinės stebėsenos sistemą, kuri bus skirta apibendrinti vaikų profilaktinių patikrinimų duomenis. Šiuo metu vaikų profilaktinių patikrinimų duomenis nėra apibendrinami. Tai yra kiekviena mokykla, kiekviena savivaldybė susirenka savo, kai kurios savivaldybės yra iš įvairių projektų lėšų pasidariusios savo individualias, bet nėra galimybės palyginti tų duomenų tą paskirų savivaldybę arba su nacionaliniais duomenimis. Sukūrus šią sistemą, numatoma, kad tokios galimybės atsiras, galima bus geriau planuoti visuomenės sveikatos priežiūros veiklas. Ir šiuo metu pagal projektą numatoma, kad tai apims tik bendrojo ugdymo mokyklas, tačiau ateityje numatoma plėsti ir iki mokyklinio ugdymo įstaigas. Atviri kvietimai teikti paraiškas yra projektui sveikatos priežiūros paslaugų teikimo gerinimas mokyklose ir iki mokyklinio ugdymo įstaigose, kurio biudžetas bendras yra virš 8 milijonų litų. Ir projekto tikslas yra atnaujinti, įrengti sveikatos priežiūros kabinetus mokyklose ir iki mokyklinio ugdymo įstaigos. Minimali vieno projekto finansavimo suma yra 690 tūkstančių, maksimali virš 800 tūkstančių. Ir numatoma, kad tai galės teikti paraiškas ne atskiros įstaigos ar atskiros mokyklos, bet savivaldybė ir visuomenės sveikatos biuras už savo savivaldybėje esančias visas įstaigas. Kadangi tai tikrai nemažai yra projektų sumas, tai gal gali būti, kad mažesnėms savivaldybėms net gali tekti apsijungti ir teikti bendrą paraišką. Projektų metu numatoma, kad bus atnaujinti ne mažiau kaip 90
sveikatos kabinetų mokyklose ir ne mažiau kaip 60 sveikatos kabinetų iki mokyklinio ugdymo įstaigos. Pirmasis kvietimas numatomas jau šiais metais. Numatoma projekto lėšomis finansuoti sveikatos kabinetų remontą, baldus, sveikatos specialistui metodinę medžiagą, įrangą vykdyti veiklai. Taip pat numatoma atviri kvietimai projekto jaunimui palankių sveikatos priežiūros paslaugų teikimo modelio sukūrimas ir įdiegimas Lietuvoje. Projekto tikslas yra sukurti jaunimui palankių sveikatos priežiūros paslaugų teikimo modelį ir įdiegti jį pasirinktose savivaldybėse. Parengiant kokybiškam šių paslaugų teikimui reikalingas metodikas ir apmokyti jaunimui palankių sveikatos priežiūros paslaugas teiksiančius specialistus. Tai jaunimas tai yra tikslinė grupė nuo 14 iki 29 metų, bet numatomi du kvietimai, vienas modelio sukūrimai, kitas modelio įgyvendinimui. Projekto bendras biudžetas virš 4 milijonų litų. Tai tiek labai greitai.